Šį kartą su laida Ar galiu užeiti atkeliavome į sparčiai besikeičiantį Vilniaus oro uostą. Pažiūrėkime, kaip jį viskas atrodo iš vidaus. Sveiki. Sveiki. Atvykome į oro uostą, čia visur statybose iš karto užsidedu apsaugą ir dar užsidėsiu taip pat ir lemenę. Čia statybos, viduje statybos. Kada visa tai baigsis? Taip, tai iš tikrųjų Vilniaus oro uostas pastaruosius kelerius metus turbūt yra ta didelė statyba aikštelė, bet kaip sakoma, jeigu oro uoste kažkas yra statomas, tuo oro uostu viskas yra tvarkoj. Tai esminė žinia, kas dabar vyksta oro uoste, už mūsų matome pagrindinį įėjimą į išvykimo naują terminalą, kuris startuos 25 metų vasario mėnesį, o už mūsų yra galima pamatyti būtent naują eismo schemą. Tai yra automobilių parkavimo nauja schema, autobusų viešojo transporto, kuri jau bus atidaryta šio mėnesio pabaigoje, na ir visi keleiviai galės įvertinti tą patogumą naują, kuris ir pasitiks juos. Aš rengiuosi lemenį ir keliaujam vidun. Keliaukim. Išvykimo terminalas dar neatidarytas, tik kitų metų pradžioje, bet švieslentėje skrydžiai jau matyta. Tai labai gera tema ir iš esmės mes dabar kalbam apie statybas, kurios, kaip ir minėjau, pasibaigs jau labai greitu metu, ne tik lauke, bet ir terminalo viduje. Visas terminalas, išvykimo terminalas Vilniaus oro uoste turi būti pabaigtas ir parengtas testavimui jau spalio mėnesio eigoje. Tai mes iš tikrųjų dabar matome paskutinius štrichus tų darbų, kurie dabar dar labai intensyviai vyksta, bet jau matom ir pirmuosius rezultatus ir iš tikrųjų milžiniškus ekranus, kurie teiks informaciją apie skrydžius, reklamuos tam tikras paslaugas ir taip toliau. Matome labai daug vietų, kur registruoti bagažą atvykus, matom visą informaciją gaus keleiviai. Kur paskui reikės keliauti keleiviai, ar viskas irgi taip pat patogu, kaip jūs jau pristatėt pradžioje? Paskui laukia iš esmės tas pats procesas, kaip ir dabartinėme terminale ir kaip ir kiekviename oro uoste Europoje ar pasaulyje. Visi keleiviai juda į aviacijos saugumo procedūrą, kuri, kas skiriasi nuo dabartinės situacijos Vilniaus oro uoste, šiame terminale bus antrame aukšte, būtent jau atlikus visą registracijos procesą į skrydį. Keleiviai visi arba liftu, arba eskalatorium, arba laiptais juda į antrą aukštą, kur jau pasitinka būtent naujos technologijos aviacijos saugumo skaneriai ir visos kitos paslaugos. Tas keliavimas liftu yra oro uosto Europos šalyse, kur irgi reikia keliauti liftu. Čia užteks tų liftų, nereikės stovėti ilgai eilėje, nes tas keliavimas liftu vis tiek, jisai jau verčia kažkiek stabtelėti ir palaukti, o ypač kai skubi, dažnas yra toks skubantis, nenori labai laukti. Dėl liftų tai tikrai tokio iššūkio mes neižvelgiame, jų būtent ir technologija pati ir sparta yra pritaikyta tokio kiekio, tokiam kiekiu keleivių. Aš gal pabrėžčiau tiesiog apie visos šitos salės sprendimą, kuris irgi yra pritaikytas spręsti tam tikrus iššūkius su eilėmis, pavyzdžiui, ką mes kartais matėme ankstesniuose laikotarpiuose Vilniaus oro uoste, tai Vilniaus oro uoste šiuo metu registracija į skrydžius yra vykdoma iš abiejų pusių. Ir tai irgi sudaro sąlygas, kad eilės kertasi, keleiviai kartais būna pasimetę. Šiuo atveju visa registracija vyksta vienoje eilėje ir būtent mūsų projektuotojai būtent tokiu būdu sprendžia tą eilių iššūkį ir susigrūdimo pasimetimo iššūkius. Čia jau atėjome antro aukštą, čia jau keliaus į patikrą visi čia išvykstantys žmonės. Taip. Kur čia turėtų kas nueiti, ar gali truputėlį parodyti, kaip čia kas atrodo? Tai mes patenkame būtent į aviacijos saugumo zoną, kurioje praeis būtent visi keleiviai. Čia veiks už šitų stiklinių durų būtent naujos kartos skeneriai, apie kuriuos ir minėjau. Tai technologiškai šitie skeneriai bus jau naujos kartos ir skirsis tuo iš esmės, kad jie iš techninės pusės leis keleiviam palikti visus daiktus lagamine, savo rankinėme bagaže. Nereikės iškrauti kosmetikos krepšelio ir kitų dalykų. Taip, tai yra, na, kalbant taip labai tiksliai, technologiškai šitie skeneriai tai leis daryti, bet dabar vyksta toks procesas turbūt, kad visame pasaulyje ir Europoje yra vienodinami reikalavimai būtent tai procedūrai. Ne visi oro uostai turi naujosios technologijos tuos skenerius, todėl irgi visa aviacijos rinka, visi oro uostai kol kas, kai kurie sparčiau tai daro, kaip ir Vilniaus oro uostas, kai kurie lėčiau, todėl gali skirtis tam tikri reikalavimai, bet technologiškai mes jau būsim pasirengę, na,
sakykime, taip taikyti laisviausius reikalavimus, kokie tik tuo metu bus įmanomi. Bet ar gerai suprantu, mes technologiškai galim, bet nebus dar taikoma, taip, dėl to, kad nesuvienodinta. Taip, nesuvienodinta, nes, tarkime, Europoje tikrai ne visi oro uostai, labiau netgi galbūt didieji oro uostai dažnu atveju turi tą technologiją, jau yra investavę ir įsidiegę, kai tuo tarpu kiti dar turi senesnės kartos skenerius, kurie būtent dabar yra senajam terminale Vilniaus oro uoste. Tai mes jau žengiam kitą žingsnį, investuojam daugiau, aktyviau, greičiau. Mes esam čia, kur bus tikrinamas bagažas ir aš norėčiau pastebėti vieną svarbų dalyką ir didžiulį skirtumą nuo to, ką mes turime dabar išvykstame. Čia yra labai daug šviesos. Šviesos čia iš tikrųjų daug ir tai yra turbūt bendra tendencija daugeliui modernių, naujų oro uostų. Tai vėlgi susiję ir su tuo, kad keleiviai turi jausis kiek tai manoma patogiau oro uoste. Kas iš esmės yra funkcinė erdvė atlikta keliauti toliau. Tai daugelis oro uostų stengiasi investuoti į tuos sprendimus, kurie suteikia, tarkim, daugiau šviesos ir aplink visur mus ir dabar jau galima matyti medžio akcentų, tokių dalykų, kurie kuria bendrą, na, sakyčiau, gal ne namų atmosferą, bet žymiai jaukesnė atmosfera nei ji buvo būtent senajame išvykimo terminale. Ir mes dabar dar keliaujame pirmin ir keliausime taip turbūt, kaip ir keliaus paskui visi keliaujantys žmonės atvykę oro uostą, ar taip? Taip, tai dabar mes patenkame į tą zoną, būtent praėjus aviacijos saugumo patikrą, visi keleiviai keliauja čia ir jeigu jų išvykimas vyksta per naują išvykimo terminalą, čia yra dvi taip vadinamos rankovės, kurios tiesiai keleivius sulaipina, būtent turi tokią galimybę tiesiai į lėktuvą. Pirmame aukšte yra dvi galerijos, kurios leidžia pėstute arba autobusais pasiekti būtent lėktuvą. Kita opcija yra atvykus į šitą terminalą, būtent į šitą jo vietą, patekti į senuosius terminalus ir čia turbūt svarbiausia detalė, kurią reikia paminėti, tai, kad pastačius šitą terminalą išvykimo būtent senieji terminalai bus konvertuojami į komercinės erdves, kurias lygiai taip pat atlikę visas procedūras galės pasiekti keleiviai, apsipirkti prieš kelionę, gauti kitų paslaugų, pavalgyti galų gale. Tai šita galerija, kurią čia būtent ir matome, tokią galimybę suteiks. Tai yra tarsi arterija, kuri jungia būtent naują ir seną terminalus. Tai ne toj pusėj, o būtent toj. Tai ar iš karto, ar dar vasario mėnesį, kai atidarysit naują išvykimo terminalą, galbūt kažkoks laikas bus periodas, kai nebus kur kavos išgerti oro uoste, ar jau iš karto viskas bus sutvarkyta ar padaryta taip, kad būtų patogu visiems išvykti? Iš karto bus padaryta taip, kad iš karto tą pačią dieną, vasario 4, visi keleiviai rastų visko, ko reikia gerai patogiai kelionei. Čia salėje bus labai gražus vaizdas, tikrai matau. Vieta, kur labai kvepia dažais. Žiūrovai nejaučia, bet čia iš tiesų jaučiasi, kad viskas yra šviežiai nudažyta. Absoliučiai taip, tai yra turbūt viena svarbiausių naujo oro uosto ir bet kokio kito oro uosto vietų. Na, galima sakyti, smegenis netgi, bagažo tvarkymo visa sistema. Mūsų skaičiavimais, tai iš tikrųjų visas ilgis šitos sistemos sudaro daug kilometrų, iš tikrųjų, kol bagažas vienas ar kitas vienetas būtent pasiekia savo nustatytą būtent orlaivį. Ir ką turbūt būtų galima paminėti šitoj vietoj, daug investuota yra į tokius sprendimus, kurie yra vėlgi patys moderniausi oro uostų rinkoje. Tarkim, ta pati patikra saugumo yra iš dalies vykdoma ir su dirbtinio intelekto pagalba. Pati sistema identifikuoja kiekvieną bagažo vienetą, kitaip sakant lagaminą, ir jame esančius daiktus bei suskirsto juos į rizikos kategorijas. Jeigu rizikos kategorija yra maža, bagažas automatiškai važiuoja ten, kur yra numatyta, būtent ir pasiekia orlaivį. Jeigu yra rizikos laipsnis didesnis, į tą procesą gali įsikišti ir aviacijos saugumo darbuotojas, kuris jau rankomis arba akimis dar kartą patikrina ir įsitikina, ar ten yra grėsmė ar ne. Tai tas dirbtinis intelektas irgi integruotas, bet su juo bus paprasčiau, suprantu, kaip iki dabar vyko
kitokiamis priemonėmis? Ką pakeitė tas dirbtinis intelektas dabartinėme procese? Iki šiol žymiai daugiau buvo to žmogiško darbo. Tai yra kompetencijos, kurios išugdomos per ilgą laiką. Aviacijos patikros būtent saugumo darbuotojai jau tą darbą yra įgudę daryti, bet vėlgi tai yra žmogiškos rankos, akis ir galų gale, kai keliautojų skaičiai taip aktyviai kyla, mes norime investuoti tas technologijos, kurios greitintų visą tą procesą ir gal netgi išimtų tam tikrose dalyse būtent tą žmogišką faktorių, kuris kai kuriais atvejais gali ir kelti grėsmę, tiesiog pastabumo prasme ir taip toliau. Tai visa šita sistema, kurią čia ir matome, tam ir skirta būtent, kad pagreitintų ir išaugintų saugumo klasę. Tai aš parduodama bagažą įsivaizduoju visada, kad per kažkokį skenerį pravažiuoja ir jau ten, jeigu labai blogai kažkas būna, jau ten įtarimų kažkokį, tada žmogus ateina. Ar taip ir yra, ar iš tikrųjų daugiau žmogus įsikiša, negu aš galvoju? Šiuo metu taip ir yra, būtent kiekvienas bagažas pravažiuoja, galima taip sakyti, pro esamą aviacijos saugumo skenerį, ten yra daiktai patikrinami, bet su aviacijos saugumo specialisto pagalba. Šiuo atveju visa šita sistema pati automatiškai žymiai daugiau pritaikys tokių sprendimų, kurie leis išimti tą žmogų iš tos sistemos ir būtent specialistai įsikiša tik tai tada, kai sistema indikuoja, kad galbūt ten yra grėsmė, kurią reikėtų dar kartą arba netgi trečią kartą įvertinti. Ir reikės mažiau darbuotojų. Įdomu tai, kad aš čia matau labai daug lagaminų sudėti. Iš kur tie lagaminai ir kam jie čia yra padėti? Šituo atveju aš turbūt taip detaliai ir negalėčiau pasakyti. Įtariu, kad tai gali būti susijęs su testavimo procesu. Tas testavimo procesas būtent prasideda, jis vyks trim etapais. Tai yra nuo mažos apimties, kai testuoja visus įrenginius ir visą realų veikimą mažai žmonių, tai turbūt, kad bus mūsų kolegos, kurie dirba su tomis sistemomis. Tada vis didinsime kiekį ir galų gale pasieksime turbūt šimtus, o gal netgi apie 1000 imituojamų keleivių, savanorių, kurie tikėtina, kad tuos lagaminus ir čia naudos ir testuos iki realaus atidarimo. Visas terminalas yra pritaikytas aptarnauti dvigubai daugiau keleivių, nei galime dabar. Dabartiniai terminalai Vilniaus oro uoste gali aptarnauti apie 3,5 milijono keleivių. Tą skaičių mes jau esame peržengę. Tai šita sistema, ne tik šita sistema, bet ir visos kitos šiame pastate, terminale, leidžia mums aptarnauti dvigubai daugiau keleivių, dvigubai daugiau bagažo ir sutaupyti būtent kaštus personalui tam tikrą dalimi. Išvykimo terminalas yra visai šalia VIP terminalo, mes šiaip įprastai, čia jau galim nusimti šalmus, mes įprastai įpratę, kad toliau tas VIP terminalas, bet dabar visai šalia bus visiškai. Tai iš esmės turbūt šitas pastatas, būtent VIP terminalas ir konferencijų centras, na, galima sakyti, diktuoja tai, kaip atrodys Vilniaus oro uostas jau kitų metų pradžioje, nes žiūrint į šitą modernų pastatą, už mūsų matosi panašaus stiliaus vėlgi pastatas, tai mes bent jau savo komandos viduje kalbame, kad tai yra, na, Vilniaus, naujoje Vilniaus oro uosto pradžia, būtent šis pastatas, kuris atidarytas buvo 20-aisiais metais. Čia atvyksta tikrai ir užsienio svečiai, politikai, daug žmonių, bet VIP terminale galima išvykti ir visiems kitiems norintiems, susimokėjus tam tikrą pinigų sumą, jūs toj pasakysit man kokią, bet galima tikrai išvykti į gimtadienio kelionę, nežinau, kažkokią kelionę, kur tu nenori antrai pusiai pasakyti, kur skrendam, nes ten, kiek žinau, nėra švieslentės su skrydžio tikslu. Tai kiek kainuoja ta paslauga, ką ten galima nuveikti? Taip, tai pati aktualiausia informacija iš karto, kainodara yra pakankamai paprasta, jeigu keliauja žmogus vienas, tai kaina yra 250 eurų už galimybę pasinaudoti būtent VIP terminalu. Visi kiti svečiai toje delegacijoje moka šiek tiek daugiau nei 100 eurų. Tai tokia yra kainodara. O čia turbūt vėlgi reikėtų skubėti ir paneigti tą mitą, kad VIP terminalu gali naudotis tik visiškai VIP žmonės, aukščiausių šalies pareigūnai, nors ir jie tą gali daryti ir daro. Bet lygiai taip pat skristi per VIP terminalą gali ir bernvakario, mergvakario dalyviai, gimtadienį švenčiantys žmonės ir taip toliau. Tai yra visiškai atvira galimybė naudotis juo šituo, galima sakyti, atskiru oro uostu, nes čia yra visos paprasto oro uosto funkcijos viename pastate, tik tai sumažinta versija.
Politikai, žvaigždės, ką paskutiniu metu turėjo tokią ryškiausią čia atvykstančią per VIP terminalą? Tai turbūt toks pats didžiausias ir visoj Lietuvoj aptartas renginys, kurio metu būtent per čia šimtai delegacijų taip pat keliavo, buvo praėjusiais metais NATO summitas Vilniuje. Tai čia vėl turbūt galima kalbėti apie tai, kad visas pastatas yra multifunkcinis, nes vieną dieną mūsų svečiai švenčia mergvakarį ar bernvakarį, o kitą dieną mes priimame aukščiausius pareigūnus iš viso pasaulio. Tai būtent su tokiu tikslu ir buvo kurtas šitas pastatas, kad jis atlieptų visų poreikius. Ir mes antrame aukšte čia keliausime į konferencijų centrą. Kuris iš tikrųjų šiai dienai jau yra pavirtęs į didžiausia miegamai su vaizdu į oro uostą Lietuvoje. Nenoriu sakyti, kad visame pasaulyje galbūt yra didesnių miegamųjų su tokiu vaizdu, bet mūsų regione, Baltijos šalyse, galiu drąsiai pasakyti, kad taip yra. Na ir pagrindinė idėja turbūt yra ta, kad ir oro uoste galima ilsėtis, ne tik iškeliauti į kažkokią kitą vietą, bet ir čia galima būtent patirti tuos aviacijos įspūdžius iš labai arti ir tokią galimybę mes norim suteikti. Tą didžiausią mėgamą jisai konferencijų centre, tai matosi erdvė, bet lova tikrai nėra įprasta oro uoste matyti. Ir juo labiau konferencijų centre turbūt. Tai, kaip ir minėjau, tai yra didžiausias mėgamasis, nors pati ta zona nėra turbūt ypatingai didelė, bet ta aktualiausia sąlyga ir galimybė, kurią gaus čia apsistoja aviacijos mylėtojai, yra naudotis visa šita erdvė. Tai yra daugiau nei 500 kvadratų. Galimybė bus ir žiūrėti filmus, naudotis būtent garso įrangą. Ir aišku, ilsėtis ir žiūrėti į šitą vaizdą, kurį, reikia pripažinti, ne visi gali sau leisti turėti visą parą. Visą parą, tai čia galima apsistoti parą laiko, kaip ir įprastai kažkur, kur mes rezervuojame nakvynę, tai atvykti apie pietus, išvykti kitą rytą. Būtent, šiais metais kol kas idėja yra tokia, mes pasibandysim, ar iš tikrųjų yra paklausa, nors jaučiam bent jau šiai dienai, kad labai daug yra norinčių. Skelbsime konkursą Vilniaus oro uosto būtent paskyroje, socialiniuose tinkluose ir visi norintys galės dalyvauti loterijoje ir nemokamai laimėti būtent galimybę praleisti parą Vilniaus oro uoste. O kitais metais galbūt ir praplėsim tą laikotarpį. Sakot loterija, o negaliu aš tiesiog užsirezervuoti ir susimokėjusi kažkokią jūsų nustatytą sumą pinigų pernakvoti oro uoste? Vienareikšmiškai taip. Vilniaus oro uosto konferencijų centras tam ir yra pritaikytas, kad kiekvienas norintis gali savo renginį arba tiesiog pasibuvimą čia, ramiai stebint lėktuvus, oro uosto gyvenimą, kai mes sakome aviacijos teatrą, gali tai padaryti įsinuomojęs visą šitą erdvę. Tik tai šios akcijos metu mes kviesim tą padaryti nemokamai, būtent loterijos būdu laimėjus bilietą. Gerai, tada kiek kainuoja konferencijų centrą įsinuomoti? Daug erdvės mes matom daug ir vietų, matom, o įjungtas netgi yra židinys, gali ateiti operatorius, pažiūrėti, kaip atrodo gražiai. Tai kiek kainuoja tą konferencijų centrą įsinuomoti? Priklauso nuo renginio dydžio, nes visa šita erdvė yra konvertuojama į bent kaip minimum dvi patalpas, tai yra vienoje vietoje galima įrengti, tarkim, maitinimo kažkokią zoną, kitoje tokią poilsio zoną. Bet tai gali siekti už valandą apie porą šimtų eurų. Visa šita erdvė, įskaičiuojant visą įrangą, kuri yra šiame konferencijų centre. Aišku, įprastu metu šito miegamojo čia nepamatysit, tik tai galioja šiandien ir artimiausias dvi savaitės, bet niekas nedraudžia čia praleisti, kad ir daugiau nei parą įsinuomojus įprastai. Tai, ką čia matom, tą, nežinau, turbūt galima vadinti instaliaciją tą miegamąją, tai čia yra trumpalaikis projektas dabar, tai jis nebus visam laikui likęs. Ne, jis bus dvi savaitės iki rugpjūčio pabaigos ir jį gali bandyti laimėti, būtent galimybę čia apsistoti visi. O čia yra kažkokia virtuvė, vane, dušas, kad galėtų žmonės pavalgyti, nusiprausti čia nakvodami? Tikrai taip, nusiprausti galbūt vienintelis minusas yra, dušo čia nėra, kriauklės ir visi kiti sanitariniai mazgai yra paruošti. Netgi yra atskira profesionaliai įrengta virtuvė, jeigu tie, kurie čia laimės tą galimybę nemokamai apsigyventi, galės ir jie naudotis ir sukurti, nežinau, kulinarinį vakarėlį su aviacijos tema. Tai taip, šitas konferencijų centras pasirodo gali atitikti ir tokius elementarius poreikius
tiems, kurie nori gyventi oro uoste. Ir gyventi oro uoste šiuo atveju turbūt kalbu labiau apie teigiamą to reikalo pusę, nes galbūt daugeliui nakvynė oro uoste netrodo labai romantiškai, kai reikia tą daryti ant lagaminų. Tai šiuo atveju turime visiškai kitą situaciją ir visa šita aplinka, kurioje ir mes dabar esam pritaikyta, bus artimiausias 2 savaites būtent praleisti labai patogiai su vaizdu į aviaciją būtent Vilniaus oro uoste. Ir dar pabaigai, o kokiam nors pasaulio oro uoste yra tekę girdėti apie tokią paslaugą kaip miegamojo lova oro uoste? Šitoje vietoje aš galbūt su atsargus, man asmeniškai ne, todėl ir nenoriu sakyti, kad tai yra išskirtinė visam pasaulyje, turbūt pirma tokia akcija, iniciatyva, bet aš abejoju, ar tokių vietų dar kur nors pasaulyje rasite, kad būtent konferencijų centre, oro uoste, būtent įrengta būtų miegamojo arba kambario tokia galimybė visiems keleiviams. Tai ačiū Jums ir dar galime šiuo pabūti pasimėgų to vaizdu per laiką. Aišku. Ačiū, kad kartu pasivaikščiote po atsinaujinantį Vilniaus oro uostą. Na, o mes su komanda keliaujame ieškoti kitų durų, į kurias pasibelsim ir paklausim. Ar galiu užeiti?